Iš Rokiškio kilęs, bet namais Utenos miestą vadinantis krepšininkas Gintautas Matulis šį sezoną rungtyniauja ten, kur sau žadėjo niekada nerungtyniauti. Dabar Kėdainių Nevėžio žaidėjas šypsosi ir džiaugiasi savo pasirinkimu. Tuo labiau, kad po visų turbulencijų komanda prasibrovė į LKL atkrintamasis ir čia stumdosi su Eurolygos milžinu Kauno Žalgiriu. Visada sakiau, kad niekada Kėdainiuose nežaisiu. A ne, kodėl? Nu, žinot, dėl tų visų, kai būdavo žiniasklaida, aš su tuo klubu nebuvau taip susipažinęs, bet iš to žiniasklaidos, iš draugų krepšininkų visi sakydavo finansiniai dalykai. Bet va, mat, kaip pasisupę, esu čia, šnekamės visas sezonas vėl. Ir kai galėčiau palyginti tokį dalyką, ne, kai paklausti, nu, kai va, kaip dabar sakai, kaip sezonas, ne, tai kaip, pavyzdžiui, šeima švestų 50-ties vestuvių metinės ir sakytų, Kaip praėjo, ne? Nu, galiu pasakyti, buvo visko, ne? Nu, bet dabar va, tai esam geroj situacijoj ir švenčiam tą 50-metį, ne? Tai viskas gerai iš tikrųjų. Ilgas labai sezonas, ne? Na, per paskutinius 3 metus tai ilgiausias kol kas. Tas užsitęsi visada baigdavos mėnesį anksčiau. Žaidėjų kaita pas mus irgi visą laiką buvo į mėnesį vienas, du žaidėjai visada keisdavos. Tai tiek treneri, manau, įtampa, tiek patiems žaidėjams, nežinai, kaip čia kas bus, ne? Tai tas labai daug davė ir, manau, rezultatas labai įtakojo. Nes gal būtume tas sudėtis buvus, ne, nuo pat pradžių, ta, viskas būtų gerai ėjasi. Tai laiptelis po laiptelio, manau, būtų nereikėjo kovoti dėl to išlikimo ten, ne, to paskutinį mėnesį laukti. Bet viskas baigėsi gerai, kaip sakau, tas iš to bjauriai ančiuko į sezono galą virto gulbė. Nors niekam nekyla klausimų, kas laimės Žalgirio ir Nevėžio ketvirtfinalio seriją, Gintautas Matulis sako, jog ypač namuose realu pasigalinėti su Lietuvos krepšinio gigantu. Aš manau, yra realu kandžiotis. Yra vienintelė komanda šį sezoną, kurios dar nenugalėjom. Pas žaidėjus tų ambicijų yra. Ir manau, jie grįžė po Eurolygos trečios vietos laimėjimo, ne, vis tiek ta kartelė. Pas kaip žaidėjas žinau, kad iš to aukštesnio lygio atvažiuoja vis tiek į Kėdainius, ne, tokia lentelės dugno komanda, bet aš manau tikrai duosim kovą ypač namuose, nes labai tikiu, kad ir sirgalius susirinks pasižiūrėti tiek mūsų kovos, tiek Žalgirio trečios vietos laimėtojų Eurolygos. Tai kova, manau, tikrai bus. Beje, mums Gintautas Matulis papasakojo, kad būtent žalgiriečiai jį kažkada įkvėpė siekti krepšininko karjeros. Spėkite, į ką lygiavosi mūsų pašnekovas. Aš kai augau, mes visada su broliais ir šeima būdavo, atsimenu, irgi ketvirtadienis, Eurolyga. Prisipirkdavom kokį maišą riešutų, visada eidavom, pasižiūrėdavom, pagau kampą per LRT, po Eurolygą būdavo, tai visa šeima, atsimenu, irgi žiūrėdavom. Tai man nuo tų laikų, atsimenu, būdavo Timinskas ir Štombergas, tai jie kažkas būdavo, wow, toks augau su jais, atrodo, ten aišku, Sabonis, Marčiulionis, ne, tas jau ten Sabonis visi žino, ne, bet vat, su tais, kuriuos žiūrėdavo, tada augo, vat, Šiškauskas, Macijauskas ryte būdavo, ir Štombergas, Timinskas, tai su kuriais atrodo, wow, čia tikrai aukšto lygio žaidėjai ir tokie, sako, wow, čia tikrai norėčiau būti tokiais. Tėtis, tai ką padarė, tai nuvedė mane žausies realiai, nutempė į treniruotės, kai dar mažiukas buvau, kai kvietė visus, atrodo, jo, viską norėsiu, net ten karate, futbolai, viską bandau ir jau, sako, einam į krepšinį, sakau, sėdžiu su draugai, žaidžiu kiemą, nenoriu, aš čia žaisiu. Tai tada žausies nutempė, paleidu ir kažkaip nuo to užsikabinau. Kai be susiklostytų likusios sezono kovos, Gintautas Matulis žino, didžiausi fanai palaikys jį iš visų jėgų, tie fanai – šeima. O kad tėtis to nepamirštų, ant rankos būtinas priminimas. Šita apyrankė čia turi reikšmę, kur čia mano vaikai su žmona pernai per tėčių dienos progą padovanojo. Su parašyta, kad tėti pasaulį tu esi tik žmogus, bet mums tu esi pasaulis. Man tokia šie apyrankė tikrai labai svarbi. Ir vakar dar geras prisiminiau, kai užmigdžiau berniuką. Miega kambarį ir girdžiu, pats gulis už žaisliukų žaidžia ir žalia balta, ei. Iš kažkur atsiminęs matyti iš paskutinių varžybų, kai žaidėm su Žalgiriu, jis matyti atsiminęs šitą skanduotę, šitą prieš miegą skanduoja. Tai krepšinės tikrai yra tiek šeimos, tiek kaip ir gyvenimo būdas, tiek mano, tiek ir šeimos, manau.